world. Dolly the ladybird and Berry the little snail. Always fun games to play. Always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? Saulius čiuožė. Buvo šalta žiemos diena ir Beris su Dolita vaikštinėjo prie ežero. Ežero vanduo buvo užšalęs ir padengtas storų ledo sluoksniu. Eime, Dolita, pačiuožinėkim ant ledo. Pasiūlė Sraigius. Boružėlė džiaugsmingai sutiko. Beris ir Dolita atsargiai užlipo ant ledo. Jie tvirtai laikėsi už rankų ir iš lėto pradėjo čiuožinėti. Netrukus pasidarė šalta. Jie nuolat krisdavo, bet nukritę tik nusijuokdavo ir čiuožė toliau. Elniaragis Saulius sustojo ir stebėjo juos. Sauliau, turi tai išbandyti, eikš, pačiuožinėti su mumis, tai labai smagu, pasiūlė Beris savo draugui. Sauliui buvo baisoka, bet smalsumo genamas jis užlipo ant ledo. Oi! Rėkė jis. Jo kojo susipynė ir jis nukrito ant nugaros. Beris su Dolita pribėgo prie jo. Mes tau padėsim, Sauliau. Du draugai priėmė jį į vidurį ir atsargiai čiuožė į priekį. Dabar mes tave paleisim ir tu pabandyk čiuožti vienas, pasakė jam Dolita. Tada Sraigius ir Boružė jį paleido. Sauliau, lėčiau! Sušuko Dolita. Saulius bandė sustoti, bet užkliuvo ir įlėkė į dygliuotą krūmą. Gelbėkit! Aš visas aplipęs spygliais ir man skauda ragą. Labai skauda. Dolita greitai atbėgo apžiūrėti sužeisto elniaragio. Nenusimink, pasakė Dolita ir aprišo skaudantį Sauliaus ragą savo taškuotų šaliku. Taiga ant ledo pasirodė daili vabalį. Ji neįtikėtinai grakščiai čiuožė užšalusių vandens paviršiumi. Oho, kas tu? Aš Airise, ledo vabalį. Labas, Airise. Čia Boružė Dolita ir elniaragis Saulius, o aš esu Sraigius Beris. Tarė Beris. Kaip tu sugebi taip slysti ledu? Paklausė Saulius nepažįstamosios. Nes aš mūviu pačiūžas, specialius batus skirtus čiuošti ant ledo, atsakė Irisė. Su jom iščiuošti labai lengva. Paties pasidarėj, smalsiai paklausė Beris. Taip, nėra labai sudėtinga. Jums irgi galiu padaryti pačiūžas, jei norit. Valio! Džiaugsmingai sušuko trys draugai. Beris, Dolita, Saulius ir Airise kartu nuėjo į mišką. Airise apžiūrinėjo šakas, gulinčias ant žemės, ir galiausiai rado tinkamą. Jie visi ėmėsi darbo, pjovė ir kalė mažytės vinis. Visi turėjo užduotis. Jos baigtos, galiausiai pranešė Airise. Ant stalo stovėjo trys poros visiškai naujų pačiūžų. Beris ir Dolita šiek tiek jaudinosi, užsiriždami savo naujasias pačiūžas, bet Saulius nerimavo labiausiai. Beris su Dolita laikėsi už rankų, užlipdami ant ledo. Airise padėjo Sauliui. Su pačiūžomis čiuošti ant ledo daug smagiau. Juokėsi Saulius. Airise dar ilgai laikė Saulių už rankos, kol jis buvo pasirengęs čiuošti vienas. Jis greitai išmoko apsisukti, pradėti ir sustoti. Aš moku čiuošti. Pranešė jis baigiantis labai ilgai, bet laimingai dienai. Dviratis. Vieną vasaros dieną balandis atnešė siuntinį Beriui ir Dolitai.
Siuntinys buvo gana didelis, suviniotas į gražų raudoną popierių ir aprištas mėlynų kaspinų. Dolita perskaitė prie jo pridėtą raštelį. Jis nušimta kojo. Valio, netrukus jis atvyks mūsų aplankyti ir jis mums atsiuntė šią dovaną. Mums? Nesuprato Beris. Kaip tai mums? Tau ar man? Laiške parašyta, kad mums. Turbūt tai dovana mums abiems. Kaip kvaila, susiraukė Beris. Esu tikras, kad dovana skirta man, nes aš radau jį sniege per praeitas kalėdas. Bet jis gyveno mano namuose. Aš jį prižiūrėjau ir viriau jam valgyti, atšovė Dolita. Bet aš jam skaičiau šimtakojų pasakas iš pasakų knygos, ginčijosi Beris. Raudonas pakavimo popierius nebuvo labai tvirtas, todėl greitai suplyšo. Iš vidaus kyšojo ratai. Tai dviratis, sušuko Beris. Man jis kaip tik. Ne, tai man jis kaip tik. Netlyžo Dolita. Gerai jau, gali turėti tą dviratį, jei taip nori. Aš būsiu protingesnė už tave, tu elgesi kaip kvailas vaikas. Tai nuliūdino Beri. Taip neteisinga, tai aš būsiu protingesnis už tave. Tu kvailas vaikas, gali pasiimti dviratį. Galiausiai nė vienas iš jų nepaėmė dviračio. Jie nuėjo sau ir paliko pusiau išviniotą dviratį pievoje. Neužilgo pro šalį ėjo bitinas Baltazaras ir drugelė Matilda. Kaip manai, kas tai dviratis? Paklausė Baltazaras. Panašu į dviratį, atsakė Matilda. Prie jo yra raštelis, jis Beriui su Dolita nušimtakojo. Nuveškim jį jiems, pasiūlė Baltazaras. Jie pajudino dviratį ir nukrito likęs pakavimo popierius. Tai juos prajuokino. Žiūrėk, tai tandemas, juo galima važiuoti dviese. Pasivažinėkim, pasiūlė Baltazaras. Sveikas, Beri, sveika, Dolita. Mes atvežėm jums jūsų dviratį, palikot jį pievoje, sušuko Matilda. Beris ir Dolita išėjo į lauką. Jie pamatė Matildą ir Baltazarą ant dviračio ir pasijuto labai kvailai. A, tai tandemas. Mes abu galime juo važiuoti. O mes taip dėl jo pykomės. Jie vėl susitaikė ir apsikabino. Kokia puiki dovana. Mes tuščiai leidom laiką ginčydamiesi ir nieko nepadarėme šimtakojui. Jis gali atvykti bet kurią akimirką. Padarykim jam spalvotą vėjo malūnėlį. Galim panaudoti gražiuosius žiedlapius, pasiūlė Matilda. Taip, tai puiki mintis, pritarė Beris su Dolita. Keturi draugai pririnko rožinių, baltų, geltonų ir rožinių žiedlapių ir padarė vėjo malūnėlį. Kaip tik pelės tempiamų vežimų atvažiavo šimtakojis. Pelytė sustojo pievoje ir šimtakojis išlipo iš vežimo. Jis apkabino Berį ir Dolitą. Kaip matau, gavote mano dovaną. Tikiuosi, jums patiko. Ji nuostabi. Mums labai patiko, pasakė Berį su Dolita. O mes tau padarėme šį vėjo malūnėlį. Šimtakojis pasiliko pas Berį ir Dolitą visas 10 dienų. Jie leidosi ilgas kelionės dviračių. Jie daug žaidė ir puikiai leido laiką. Bet laimingosios dienos greitai prabėgo. Man metas keliauti namo, su jumis buvo labai smagu. Atvyk mūsų aplankyti kitą vasarą, pasakė Berį su Dolita, mojuodami savo draugui. Pavasario olimpiada. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras sėdėjo prie ežero ir mėtė į vandenį akmenukus. Beris kelis kartus pataikė į plūduriuojantį rastą ir jo draugai jam paplojo. Greičiau ateikit į pievą. Tuoj prasidės pavasario olimpiada, pasakė jiems Saulius. Kiti miško draugai jau buvo susirinkę.
Mažieji vabalėliai užsimovė trumpikes ir išsirikiavo į vieną liniją. Visi jie bėgo taip greitai, kaip tik galėjo. Jiems reikėjo 3 kartus apibėgti pievą. Taip neteisinga. Edvinas sukčiavo, jis nukirto kampą, sušuko žiogė Striksi. Negali būti jokio sukčiavimo. Pradėsim varžybas iš naujo. Šį kartą nesukčiaukit. Saulius atbėgo pirmas, Striksi atbėgo antra, o Baltazaras atbėgo trečias. Beris finišavo paskutinis. Baltazaras ir Edvinas pradėjo šnapždėtis. Jis lėtas kaip sraigė. Nesijuokit iš jo, tai labai negražu, piktai pasakė Dolita. Metas šuoliams į aukštį. Tas, kuris nuskins aukščiausiai kabantį obolį, bus nugalėtojas, paaiškino Alfonsas. Striksė nuskynė aukščiausiai kabantį obolį, Matilda nuskynė kiek žemesnį, o Kolorado vabalas Edvinas nuskynė dar žemesnį. Kad ir kai Beris stengiasi, jis nepasiekė net mažiausio kabančio obolio. Aš negaliu, tiesiog negaliu, liūdnai pratarė jis. Nagi, Beri, tau pavyks, kitose varžybose neliūdėk, pasakė Rosita. Bet Beris buvo pernelyg susijaudinęs, kad dalyvautų riedėjimo varžybose, nes bijojo sudaužyti savo kiautą. Visi kiti išsirikiavo ir nuriedėjo iš vienos pievos galo į kitą. Dolita buvo greičiausia ir ji laimėjo. O dabar skraidimo rungtis, pasakė Alfonsas. Tos, kuris greičiausiai pasieks viršūnę ir paims pušies kankorėžį, taps nugalėtoju. Rungtynės prasidėjo iš karto. Jose dalyvavo Matilda, Baltazaras, Dolita ir Zefira. Matilda buvo greičiausia ir pirma pasiekė pušies viršūnę. Aš nė nemoku skraidyti, sušnirkštė Beris. Nebūk toks piktas, Beri, dabar bus šokinėjimo varžybos. Laimės greičiausias šokinėtojas. 4 dalyviai pradėjo šokinėti. Bet staiga Beris užkliuvo už šokdynės ir pargriuvo. Sunerimę draugai pribėgo prie jo. Daugiau nebedalyvausiu kvailose varžybose, aš nieko nesugebu. Geriau eisiu namo. Reikia kažką sugalvoti. Turime pralinksminti Beri, pasakė Dolita. Tu teisi. Koks sportas jam patiktų? Paklausė Rosita. Žinau, sušuko Matilda. Mėtymas. Kokia puiki idėja, pritarė Baltazaras. Beris vienintelis sugebėjęs pataikyti į rastą ežere. Jie sukrovė 5 krūveles. Pirmoji krūvelė buvo iš obolių, antroji iš kaštonų, trečioji iš kankorėžių, 4 iš riešutų, o 5 iš kriaušių. Dolita įtikino Berį grįžti į pievą. Metas mėtymo varžyboms. Norėtum dalyvauti? Paklausė Rosita. Valio, mėtymas, aišku, kad dalyvausiu. Visi bandė taikyti, bet Beris buvo geriausias. Jis buvo vienintelis, kuris nuvertė visas 5 krūveles. Matai, Beri, aš geriausias bėgikas. Striksė geriausias šuolininkė į aukštį, Matilda geriausias skraidimo srityje, Dolita riedėjimo, Rosita moka greičiausiai šokinėti, o tu geriausias metikas. Visi turi savo talentų, paaiškino Saulius. Beris gavo nuostabų žvilgantį kaštainį, kuriame Alfonsas išgraviravo užrašą mėtymo varžybų nugalėtojas. Berry and Ollie say, what will we learn today? The Smėlio pilis. Saulėta vasaros diena, Beris, Dolita, Burbuliukas ir Baltazaras apsivilko maudymosi kostiumus, pasiėmė kibirėlius, kastuvėlius ir iškeliavo į smėlio salą statyti pilių. Žiūrėkit, koks didelis arbūzas, nustebęs pasakė Baltazaras. Pasiimkim jį su mumis, vėliau galėsim surengti iškylą. Gerai, Beri, mes jį pasiimsim. Beris, Dolita, Baltazaras ir Burbuliukas atsargiai rideno arbūzą. Bet kai draugai užlipo ant kalvos,
Arbūzas ėmė ir nuriedėjo šlaitu žemyn. Sustabdykite jį, sušuko Dolita kitiems. Burbuliukas užšoko ant arbūzo, bet negalėjo jo sustabdyti. Vabaliukas nukrito ant žemės ir susitrenkė galvą. Sultingas arbūzas riedėjo toliau. Jie visi bėgo paskui jį kiek įkabindami, bet arbūzas buvo daug greitesnis už juos. Tada nutiko siaubingas dalykas. Arbūzas nuriedėjo nuo kalvos viršaus ir suskilo atsitrenkęs į aštrų akmenį. Mūsų dailusis arbūzas suskilo į mažus gabalėlius. Ak, mūsų arbūzas! Baltazaras taip pat labai liūdėjo. Kodėl jūs skundžiatės? Geriau jūs suvalgykim, pasiūlė burbuliukas. Keturi draugai atsisėdo ant žemės ir pradėjo valgyti arbūzą. Jie gardžiavosi saldžiu raudonu vaisiumi tol, kol jų pilveliai buvo pilni. Geriau paskubėkim į smėlio salą, kitaip neliks laiko pilim statyti. Dolita, palauk manęs, skrisiu kartu, pasakė Baltazaras. Aš irgi, tarė burbuliukas. Bet aš nemoku skraidyti. Ar jūs mane čia paliksit? Patempė lūpą Beris. Pasigaminkim laivus iš arbūzo žievės. Tada Beris galės pasiekti salą kartu su mumis, pasiūlė Baltazaras. Jie atrinko keturis storus arbūzo žievės gabalus. Vieną Dolitai, vieną Beriui, vieną Baltazarui ir vieną burbuliukui. Iš tvirtų šakų jie padarė stiebus, o iš plačių lapų burės. Kai laivai buvo baigti, jie juos įstūmė į vandenį ir vėjas juos greitai nunešė smėlio salos link. Valio, mes plaukiam, džiaugsmingai sušuko Beris. Jie visi pasiekė smėlio salą ir turėjo daug laiko žaidimams. Žiūrėkit, kažkas ateina ir jis atsineša kibirėlį. Išties jų pusėn smėlėtų krantų ėjo linksmas vabaliukas. Kas tu? Paklausė Dolita. Aš esu Šonas, smėlio vabalas. Gyvenu čia ir ruošiuosiu statyti smėlio pilį. Tikrai? Paklausė Baltazaras. Gal ir mes galim? Žinoma, statykime kartu, linksmai pasakė Šonas. Penkiese jie pastatė didelę smėlio pilį su daugybe tunelių, bokštų ir tiltų. Trūksta vėliavos ant viršaus, pastebėjo Dolita. Todėl ji nupiešė Šono portretą ant lapo ir įsmeigė jį ant pilies viršaus. Atrodo puikiai. Ar tai reiškia, kad tai mano pilis? Paklausė Šonas. Kai saulė nusileido, Dolita su draugais atsisveikino su Šonu ir patraukė namo. Labos nakties, pilies karaliau, sušuko Dolita, mojuodama naujajam draugui.